Sau pašoniai tiek aikšteliai, tiek vadovybei dabar turit Artūrą Jomantą. Kiek svarbu jums komandai turėti tokį super veteraną, kurio pilna iš esmės visur dabar jau? Tai yra labai gerai, kad mes tokį žmogų turime. Jis turi tikrai begalę patirties. Ir na, jis vis daug situacijų jisai turi ką patart jaunesniem žaidėjam. Ir dabar tik jaunesniem žaidėjam reikia išmokti tos patarimus teisingai suprasti. Jums neturi ką patart, Artūras? Pagal kas dar nepatarė nieko per daug, bet gal dar bus situacijų kažkokių. Pastarėjai 5 metai jūsų karjeroje tokia kupini nemažai iššūkių. Į debiutas LKL su Kėdainiais, po to išsiskyrėt, vėl sugrįžot, vėliau etapas NKL, ateinat į situaciją Prienuose, kur kovojo dėl išlikimo ir gana ilgą laiką, galiausiai to nepavyko padaryti. Ar visą šitą pastarųjų metų nueitą kelią kartotumėt ir žinotumėt, per kokius sunkumus teks praeiti? Kartočiau. O kaip jums apskritai, kaip jums kaip žmogui smarkiai patobulės išeinant iš tokių iššūkių kupinų situacijų? Žinoma, kad taip. Todėl, kad kuo sudėtingesnė situacija, to daugiau mes iš jos išmokstam. Kokias svarbiausias pamokas galbūt išsinešėt iš tų etapų, ką dabar galėtumėt Mažeikiuose pritaikyti? Nes vis tiek klubas ateina tik tai į LKL, turbūt irgi kaip ir natūralu turėjo tikslą bent jau pradžiai išlikti čia. Tai, svarbiausia pamokų negalėčiau išskirti, nes jų tikrai labai daug yra. Bet, na, tiesiog tu per įvairias patirtis tu vis gilini savo supratimą krepšinio kaip po, na, taktikos kažkokių tai detalių rinkinį, emocinių ir psichologinių dalykų svarbą ir na, jų gylį, pačios klubo struktūros veiklos ir visų sudėdamųjų dalių įtaką. Ir kaip kiekvienas žmogus klube yra svarbus ir kaip kiekvienas žmogus įtakoja stipriai rezultatą. Per šiuos kelius metus LKL kito aikštės pusėje šalia šoninės linijos sutikot irgi ne vieną aukšto lygio specialistą, su kuriuo iš jų įdomiausia varžytis, galbūt po kažkurių dvikovų jaučiat, kad tikrai kažko gali pasiimti iš dvikovų su tokiu treneriu. Man įdomiausiai buvo varžytis pakol kas su Nenadu Čianoku. Nemažai nugalėjo tik kad. Aha, pavyko. Bet tai vadinasi, ir jis galėjo gal iš jūsų kažko pasimokyti. Nežinau, čia turbūt jo reikia klausyti mane. Nežinau šiaip, kiek plačiai visuomenė yra žinoma jūsų istorija, bet labai įdomu, kaip jūsų karjera pasisuko nuo Neo iki krepšinio trenerio. Ar visą laiką posėlio tą profesinę svajonę ir jos siekėt, ar jau tik užraukęs dainavimo reikalus perėjot prie krepšinio? Na, šitą istoriją supasakojęs turbūt ne vieną kartą, bet dar kartą galiu pakartoti. Na, realybė visą laiką buvo tokia, kad aš visą laiką buvau krepšinio treneris. Pradžioje aš buvau krepšinio žaidėjas, bet 20 metų dėl sveikatos problemų turėjau sustabdyti savo krepšininko profesionalo kelią ir pradėjau iškart treniruoti vaikus. Taip atsitiko, kad tą vasarą mane pasikvietė į grupę Neo ir na, pradžiai man tai atrodė tik tai kaip vasaros praleidimo būdas, bet tai visą tai išsirutuliojo į na, gan vykim, taip, didelį projektą. Bet visais tais metais, kada Neo buvo žinoma visoje Lietuvoje, mano pagrindinė tema krepšinis buvo ir aš dirbau su vaikais. Tiesiog žmonėm, kurie to nežinojo, jiems atrodė, kad aš esu dainininkas, kuris po to pradėjo treniruoti. O iš tikrųjų buvo visa kita. O šiaip su buvusiais grupės nariais palaikot ryšį? Labai retai. Ačiū.